Jei svarstote apie studijas užsienyje, tikriausiai susidurėte su daugybė klausimų. Kai kurie tų klausimų yra tapę studijų užsienyje mitais, kuriuos norime sugriauti. Daugelis mano, jog studijų Danijoje kaina siekia 10 tūkstančių eurų metams. Yra nuomonių, jog studijos Olandijoje yra vienos brangiausių visoje Europoje. Nusistovėjęs mitas, jog Didžiojoje Britanijoje reikia pačiam mokėti už mokslus. Teigiama, jog Brexit situacija turi neigiamos įtakos studijoms Didžiojoje Britanijoje ir jų finansavimui. Nėra skirtumo, ar pildai stojimo dokumentus savarankiškai, ar su kalba LT. Visi sako, kad studijuoti užsienyje gali tik labai gerai besimokantis jaunuoliai. Daugelis mano, kad neįmanoma mokytis užsienio universitete ir užsidirbti pragyvenimui vienu metu. Manoma, kad paskaitose kyla daug problemų, mėginant bendrauti užsienio kalba. Užsienio universitetuose paskaitos vyksta kiekvieną darbo dieną. Daugelis teigia, jog norint įstoti į užsienio universitetą, reikia nuvykti į jį ir sudalyvauti stojimo pokalbyje. Yra nuomonių, jog užsienio universitetai nepadeda studentams darbo paieškose ar pasiruošime darbo pokalbiui. Stojant į užsienio universitetus, visuomet reikia tarptautinio anglų kalbos egzamino pažymėjimo. Daugelis mano, jog studijų Danijoje kaina siekia 10 tūkstančių eurų metams. Ką mano Lietuvos moksleiviai? Na, nežinau, iš tikrųjų, ką turėtų, kad turbūt gal apie 10 tūkstančių, gal nežinau. 1000 eurų kokia į metus? Aš tik manau. 4 tūkstančių metus. Gal kokie 7 tūkstančių eurų? Neįsivaizduoju. Nežinau. Kiek? 10 tūkstančių. Studijos Danijoje yra nemokamos. Visiems Europos Sąjungos piliečiams studijuojantiems Danijoje už studijas mokėti nereikia. Yra nuomonių, jog studijos Olandijoje yra vienos brangiausių visoje Europoje. Ar tai tiesa, ar ne? Plius minus daugokai. Kiek čia? Tūkstančiais? Manau. 9 tūkstančiai. Nu, gal nuo profesijos labiau priklausė, bet gal vis tiek 6-7 tūkstančiai. Studijos Olandijoje yra vienos aukščiausių kokybės Europos Sąjungoje, o savo kaina yra viena žemiausių. Jų kaina yra tik 2006 eurai ir yra galimybė studentams susiderinti finansavimą. Nusistovėjęs mitas, jog Didžiojoje Britanijoje reikia pačiam mokėti už mokslus. Kaip yra iš tiesų? Na, tai gal kažkokia, bent gal dalį, tai gal ir kompensuoja, bet... Reikia, jeigu neseki tam tikro, man reikis, jeigu tavo šeimos biudžetas neseki tam tikro finansų metus, kai gauni. Anglijoje už mokslus pačiam studentui mokėti nereikia. Kiekvienas studentas turi galimybę pasiimti nekomercinę paskolą 20-25 metų laikotarpį, kurią pradėti gražinti reikės tik tuo met, kai jo pajamos per mėnesį pasieks 1050 svarų. Tikrai ne kiekvienas jaunas žmogus pabaigęs universitetą pradeda tiek gauti. Taigi paskolos gražinimas nusitęsė iki to laiko, kol jūs jau tikrai esate pajėgus gražinti po 9% į mėnesį. Teigiama, jog Brexit situacija turi neigiamos įtakos studijoms Didžiojoje Britanijoje ir jų finansavimui. Ką mano moksleiviai? Šiuo metu, manau, dar neturi, bet po kelių ateinančių metų, po 3-4 gal ir turėtų. 5 metų dar neturi, ar kažkiek laiko dar. Studijos Anglijoje finansavimas sekančiais metais kol kas dar nėra patvirtintas. Tačiau aš pats asmeniškai vakar buvau susitikęs su British Chamber of Commerce generaliniu direktoriumi ir jis mane patikino, kad 99% situacija nesikeis. Studijos bus ir toliau finansuojamos. Kol mes kalbame šiuo metu, ta informacija dar nėra patvirtinta viešoje erdvėje, bet aš tikiuosi, kad kai jau jūs žiūrėsite, tai bus oficialu. Nėra skirtumo, ar pildai stojimo dokumentus savarankiškai, ar su kalba LT. Ar tikrai? Manau, reiktų pasitarti su metanų specialiste, kad atrodytų protingiau universitetas. Aš manau, kad daug geriau pildyti dokumentus su kalba LT, kadangi jie pateiks daugiau informacijos,
galima pasikonsultuoti, jeigu kas neaišku. Iš tikrųjų, manau, kad yra didelis skirtumas, nes čia žmonės yra labiau patyrę ir jie tau gali duoti daug patarimų, kurie bus labai naudingi, atliekant, pildant savo stojimo dokumentus. Manau, jo, yra didelis skirtumas. Be jokios abejonės yra ir yra labai didelis. Kalba LT yra oficialus ir pirmasis JUKAS centras Lietuvoje. Taigi, pildant dokumentus, mūsų konsultantai turi daug daugiau teisių, nekalbant apie žinias, kurių neturi jaunas žmogus pildydamas pats. Reiškia, nepadarysite klaidų, kurios gali būti labai labai skausmingos, visi dokumentai bus sutvarkyti laiku, teisingai ir pagal visus grafikus. Tai yra be galo svarbu, nes tai gali keisti jūsų gyvenimą. Visi sako, kad studijuoti užsienyje gali tik labai gerai besimokantis jaunuoliai. Ar tai mitas, ar tiesa? Jeigu tu užsibrėži tikslą, tu jo tikrai pasieksi. Tikrai ne. Viskas priklauso nuo to portfolio, kaip ir daug labai pavyzdžių turiu. Nebūtinai. Kiekvienas, manau, gali, jeigu turi didelį norą. Labai dažnai gaunu tokį klausimą. Iš tiesų situacija yra kokia? Jeigu tu turi 100% iš valstybinių egzaminų, žinoma, tu turi platesnį universitetų pasirinkimą. Tačiau jeigu tavo egzaminų pažymiai nėra tokie žibantis ir galbūt tavo vidurkis yra žemesnis, mes vis vien visuomet tau rasime tinkamą variantą. Per 23 veiklos metus turėjome masę pavyzdžių, kuomet net ir tikrai su labai nekokiais vidurkiais, kaip 5 arba 5,5, talentingas muzikantas rado savo svajonių specialybę universitete, talentingas sportininkas studijuoja sporto vadybą, žmogus, kuris nori užsiimti verslu ir jam nepatinka gamtos mokslai, studijuoja entreprenerystę arba biznį, tad kiekvienam iš jūsų tikrai galime rasti jūsų svajonių specialybę, nepriklausomai nuo to, ką jūs atsinešate pas mus. Ateikite ir mes padėsime jums tai rasti. Daugelis mano, kad neįmanoma mokytis užsienio universitete ir užsidirbti pragyvenimui vienu metu. Kokias vyrauja nuomonės šiuo klausimu? Jeigu nori gerai išmokti, tai manau, kad dirbti nelabai būtų geras sprendimas. Įmanoma, bet tai būtų labai sunku. Labai. Manau, galima, jeigu giminės padėtų pradžioje ir šiaip užsidirbusiu būtų galima ir pačiam versti. Žinot. Visuomet tas klausimas yra aktualus. Ir kai bendrauju su jaunimu, jie sako labai sunku. Kai bendrauju su tėvais, sako, oi, mums reikia labai labai padėti. Tačiau kai aš susitinku su studentais, kurie jau mokosi tenais, dauguma iš jų turi darbus ir daugiau kaip pusė iš tėvų neprašo nė cento. Tai tikrai mūsų išvažiavę studentai patvirtina, kad tikrai visuomet yra galimybė ir gauti darbą, ir prasifinansuoti savo studijas, ir dar, kad tau liktų pragyvenimu ir pramogom. Manoma, kad paskaitose kyla daug problemų, mėginant bendrauti užsienio kalba. Ar tikrai daug? Tai manau, kad turėtų kilti gal ir nemažai problemų, nes man kaip pačiam, tai išmokti kitą kalbą yra visai sunku. Manau, kad kyla problemų ir dažniausiai dėl nepasitikėjimo savim, kadangi neįvertini savo pastangų ir bijai šnekėti svetimą kalbą. Manau, kad kyla, nes dauguma tų užsienio kalbų žmonių kartais mėgsta naudoti tos buitinius žodžius, kurių tu gali nesuprasti. Absoliučiai ne. Kiek man teko bendrauti su dėstytojais universitetuose, jie visi yra labai patenkinti mūsų studentais. Kiek bendrauju su studentais, jie taip pat puikiausiai susikalba. Visada yra pirmos 3-4 adaptacinės savaitės, tačiau jom praėjus jokių problemų nėra. Užsienio universitetuose paskaitos vyksta kiekvieną darbo dieną. Ar visi žino, kaip yra iš tikrųjų? Galbūt ir kiekvieną dieną, nežinau. Iš tikrųjų nežinau, bet manau, kad priklauso nuo to, kokį dalyką studijuoji. Gal kai kuriuose šalyse, vienose laisvas grafikas, kitose netoks laisvas. Ir tiesiog panašiai kaip Lietuvoje, manau, nieko kažko ypatingo. Paskaitos nevyksta kiekvieną dieną. Todėl, kad iš viso per savaitę būna nuo 16 iki 20 valandų. Ir pažįstu labai daug studentų, kurie susidėlioja taip grafiką, kad tai užima 2 arba 3 dienas per savaitę. Daugelis teigia, jog norint įstoti į užsienio universitetą, reikia nuvykti į jį ir sudalyvauti stojimo pokalbyje. Ar visi žino apie kitas galimybes? Aš
kiek girdėjau, tai kad ne visur reikia būtinai sudalyvauti tenai. Ne, būtinai kai kurie tiesiog reikalauja atsiųsti paštu tam tikrus dalykus, kur stoji. Ne, būtinai reikia. Tai reikia turbūt? Nu, taip. Bent jau, man atrodo, daugumoje reikia. Netiesa. Nereikia pačiam vykti į universitetą. Viską galima padaryti technologijomis. Skype'u, Google Plus'u ar panašiomis. Menų specialybių studentai pateikia portfolio. Mes jau esame čia 23 metus ir mes tikrai užtikriname procesą tokiu būdu, kad jums nereikėtų vykti į universitetą. Yra nuomonių, jog užsienio universitetai nepadeda studentams darbo paieškose ar pasiruošime darbo pokalbiui. Ką mano moksleiviai? Gal susirasti darbą nemanau, bet jeigu susirandi darbą ir gali studijuoti, tai jie pabando gal kaip nors sudėti taip studijuoti. Tiksliai nežinau šiaip, bet jeigu padėtų, tai būtų visai gerai, bet jeigu nepadėtų, nu ką padarysi, reikia pačiam viską daryti. Norėčiau sakyti, kad individualiai, bet tikiuosi, kad universitetai kažką dėl to daro. Žinoma taip, kiekvienas universitetas turi savo atskirą skyrių, kuriame yra darbo pasiūlymai tame regione, mieste arba netgi plačiau. Ir yra žmonės, kurie padeda pasiruošti darbo pokalbiui ir netgi interviu, jeigu tokie yra. Taip kad jūs gausite pilną pagalbą, reikia tik noro. Stojant į užsienio universitetus, visuomet reikia tarptautinio anglų kalbos egzamino pažymėjimo. Ar tai tiesa? Didžioji dalis šiaip reikalauja IELTS, bet poro draugų sakė, kad tie, kur stos, yra vietų, kur nereikalauja IELTS. Tikrai ne visuomet stojant reikia IELTS ar Cambridge Advanced Exam sertifikato. Yra universitetų, kurie pripažįsta kalbą LT sertifikatą. Tuo pačiu dalis universitetų pripažįsta mūsų brandos egzaminų rezultatus. Per 23 veiklos metus mes įtikinome daugumą universitetų, kad mūsų jauni žmonės anglų kalbą moka puikiai ir galima jais pasitikėti. Studijos užsienyje yra kiekvienam jaunam žmogui ta patirtis, kurios jis negali gauti niekur kitur. Nes čia namuose pas yra tas pats sociumas, draugai, šeima, šalis, o buvimas svečioj šaly jį išplečia ir jis gauna tai, ko niekur kitur negali gauti. Ir po to, kai jis yra išplėstas, jo nebeįmanoma suspausti, jis galvoja kitaip, jis turi daugiau minčių, jis yra kūrybiškesnis. Kiekvienam iš jūsų linkiu tai patirtis.